aš vėl pirti, vėl Piktakonių kaimo sodyboje, tikrai patikėkit manim, atvažiavau su draugais, visiems patinka. Yra kubilas, yra pirtys, 20 žmonių galime got. Stalų, va tiek, kėdžių, va tiek, visi yra, kur prisės, kur prigul. 20-30 žmonių, kažkas tokio, kaina, vapšie va. Tikrai, va, kad arti Vilniaus rastų šokią kainą. Ieškosit ilgai ir nemanau, kad rasit, va. Ežeras už 15 štukų, va. Draugai visi laimingi, aš laimingas. Būtinai parašykit, būtinai susisiekit, jums viską paaiškins, va. Pirtys, batutas, kročio šulinys, malkų pilna, visko yra, tik atvažiuokit. Opa, paėkali. Плачёв кашка попаску. Ковянский не супранто. Все, которые хотят нормально отдохнуть, приезжайте в эту деревню и отдыхайте по полной программе. Привет, Каунас и Глента. Лядука. Неху не трукста че? Неху. Kaip vanduo? Viskas yra fantastiškai. Kodėl rūžo vikroksai? Kad jiems varoksai suprastu. Privės grigiškį ir viršuliškį. Atsivai staniškį, priežai gariniškį. Lenkiškį bazariš? Duodė komentarą apie pirtį angliškai. Grilius van degana. Laukai, karočio. Batutas, ten avis 30 avių gyvena kažkur ten. Karočio, vapšie. Stop, visas garoju. Kaip tau, senė? Zaibysi. Gerai pritėmė. Ką? Gerai pritėmė. Gerai visą. Visus kvieti? Kiek duodai 10 baliai? 8. Nu ir štai mes su draugu va išsikėpėm sodybui dešrelių. Pasaka, gražiai, vapšie va, kečupų yra, visko yra va. Pizzos iš Čivau pizzerijos, gražiai, visko yra. O, kručio, vapšie, tiemų tiemala. Negyvenimas atsiemala. Voleibolą va galima rodyti. O mūsų grilius, na... Batutas. Viskas yra. Čipsų turim. Čipsų liko, e? Liko čipsų? Nu, tai galim sėdėti.